Taigi turime Eriko Lexusą. Sugalvojom principę važiuoklę visą perrinkti, pakeisti savo blokus. Tai tiesiog pagaratana paėmėm, kad būtų visam gyvenimui. Ir tuo pačiu šiek tiek planuotai ir neplanuotai kartu užsiėmėm daryti antikorozinį. Tai dabar Erikas kamštukus visus nuiminėja. Čia reiškia, kur prisipurkš antikorozinis. Čia dar visur yra apgramdyta rūdys, demaskuotos, kad įsigertų emelas ir paskui smala. Tai čia dar reikės pavirinti, bet paskui veš pas kardininką, žodžiu, kad pavirintų tą vietą. Dabar pasidarysim tiesiog pagrindę ten, kur nelabai išeis prieit vėliau, arba ten, kur netrukdys virinti. Čia dar reikės ne už per ilgiausio, o su šitais dalykais kažką daryti kurų. O šiaip visą kitą užmerksim, bakas čia gal išsigelbės, jeigu jisai nekiauras, tai ir nebus kiauras. Na ir taip toliau, priekį šiaip nėra čia nieko, praktiškai nieko blogo, šiek tiek rūdelis šiandien bei ten truputukas. Kiu tik tais, kad už konservavimas vyks. Na ir laukia dar palikau šnypšt emelą, nes tiesiog paėmė ten to emelo po pusę litrų, nu iš flakonėlių, o geriausia jį yra... Čia mikroskvytas padariau tiesiog, kad oras išėjtų ir galima būtų paskui išleisti į butelį, kuris pasijungs. Nu, reiškia, nuo oro ir išsipurkštas emelas su daugiau oro, su daugiau jėgos pavirs į dulksną. Ir reiškia, žymiai geriau pasklis po visą kėbulą. Plus dulkės ir pasidengs, reiškia, emelų vidus kėbulo, kas yra vienas svarbiausių dalykų antikorozinį darant. Tai, dar paminėt galima, kad čia jau buvo darytas antikorozinis, ten kažkur gal 4,500 ar 5 palikta tam reikalui, tipo labai puikiai padarė, bet kaip matom, nelabai čia jisai suveikė ir plus pirštą įkišus, bet kur į ertmę, absoliučiai niekur nėra emelo ten nu, primerkta išskyrus duryse, dar ten kažkur bagažiniai gal. Trečia diena mes čia žaidžiam, šiaip netaip surinkau mažoklę. Ką gali ir kaip pakomentuoti apie šitą darbą? Taip blogai nesitikėjau. Ta prasme, nu, principas, kaip ir sakė, buvo, kad važiuoklė susidėti poliuretaną, nes nesmagai plaukiu ir visi, aišku, pavargė atėjo seniam blokai. Ir mintis tokia buvo, truputį gal papūs malos, kadangi viskas pasileis, bet kaip matot, čia biškį reikalų daugiau, nei buvo planuota. Su važiuoklė čia, aišku, irgi buvo reikaliukų. Užpuoja varžtų nemažai, pjaustymai visokie ir žodžiu, panašus dalykai. Tai va, tai čia jau turim gražų vaizdą, sakykim. Čia, sakykim, vien prie šito traverso, galima sakyti, yra visa diena. Gramdymo visokio ir tai čia, principė, finale vis tiek gaunasi rūdžių kalnas, kuris yra padengtas emelu, kad toliau neprogresuotų. Turime supurkštą reikalą, tai čia, žodžiu, viskas supurškim išskirus, čia viskas. Sausa bent jau iš lauko, o toliau tai jo, šičia išsismalavom visą vietą, tos malos nedaug turėjom, tai tiesiog principė čia tik tai, paskui kitą dieną nupirkę jau prasmalosim ir kitur, o čia jo, visas kėbulas iš vidaus irgi suvarytas emelu, traversai, priekinis, galinis, viskas irgi, čia visos žodžio ertmės, nes tai yra labai svarbu. Erikas plauna šepetuką. Ir čia turime traversą galinį. Irgi visi supurkštas, susmaluotas. Tai va, tokie reikaliukai. Belikiek laiko užtrunka. Keičiam čia BMW grandinės N57. Ir renkantis pagal modelį visada išmeta ten kelis variantus to pačio gamintojo. Tai galvoju, nu okei, reikia pasižiūrėti, kuo skiriasi. Visi dalykai šliaužikai, ten įtempėjai viskas tas pats. Skiriasi grandinės kodas vadižutėj, būtent kur jinai įdėta, tik tais, kas skiriasi, nieko nesiskiria, svorį matavom netgi ir visiškai identiškas per kablelį gramų tikslumų, tai čia gaminant tą patį daiktą, taip dažnai būna, kad, nu, ta prasme, nepataikai. O čia visiškai identiškai, tai ta prasme, ant to pačio konvejerio, iš to pačio dalyko, grinai gaminta. Dabar prasme, neįmanoma čia nieko upgradeint, nei trupučio svorio nepakeitus, tai to labiau, kad ir vizualiai identiškai atrodo, tai gal kas nors įsivaizduoja, kas čia per nesąmonės, kodėl reikėjo keist kodą ir klaidint žmonės. Nes ten irgi rašo prašymė, kad ten grandinį kažką, ten kažkoks, tai ten skaičius ar ten
raidė skiriasi ir kaina ten skiriasi apie 20 eurų. Įdomus, neaiškus dalykas. Na ką, Lexusas turi kardaną dalykus, neturi išmetimo. Ir va dabar. Tai nesumapinta. Turime šiandieną Hemi galvą. Senas geras pušrodinis dalykas. Dvi žvakės per cilindrą. Žodžiu, problemėlė tai tokia, kad bėga tepalas ant išmetimo. Jis svyla ir smirda. Tai čia, kaip matom, yra to tepaliuko. Jisai čia toksai biškiai mistinis yra, nes nu, tiesiog atrodo, čia nėra per kur, bet leidžia. Čia aukščiau kaip ir sausa, kur dangtelis. O žemiau, o čia kaip matom, dar vis šlapia. Tai žodžiu, yra kažkokių tiesiog įtarimų, galbūt per išmetimo špilką kažkokią, susisiekia keurai ten įtrūkę ar ten tiesiog. Tai jo, esmė, kad bandysim čia nusardyti ir atrast kažkokį tai šitą mistinį dalyką. Na ir žiūrim, apsižiūrim, kad čia, žodžiu, įdomus dalykai tokie. Šitas gaunas, nu, vat, nuo čia bėga tepalas, tai kaip ir viskas aišku. Čia pažiūrėjus, vat, lygtais yra irgi tepalinio dalyko, kažkoks vyksta lygtais. Tada ši čia šitam porte irgi tepaluota ir vidui, ir ši čia aplinkui. Čia viskas kaip ir sausa gerai. Tai toksai žodžiu. Per špilką žiūrint, ten vidui sausa, tai nelabai gali būti ten. Variantas, kad atbėga nuo šito kampo už tų dangtaro tarpinis. Tai... Nežinau, kiek įmanoma, gal čia tik tai nubėgo ordant, reiktų į tai atkreipdėmėsi, aišku, bet kokia atveju bus nauja tarpinė, tai ten turėtų būti viskas ok. Bet toliau, kodėl porte yra tepalo, šitam yra, kitur visur nėra. Ir yra švaresni, vat, pavyzdžiui, voštų kotelis pats matosi, nėra ant jo kažkokio sijono priaugusio, o ši čia kažkas, vat, bando jau priauginėti. Ši čia pažiūrėjus irgi, o daugiau priaugia yra materiolo šitoj vietoj, negu ant kitų. Ant kitų yra kaip ir švariau. Gal čia, kai bėga, tada per tarpinę prasisunkia ir, nu, bet logikos nedaug, nes išmetimo portas slėgi šitoj vietoj būna. Aišku, pulsai ten būna kartais ir vakumas, bet vienas dalykas labai daug ką čia paaiškino, nu, taip sakant, praktiškai garantavo, kad visgi yra su voštu kažkas negerai, su tepalo šito vat, vidu yra susiję ir išorinis ir žodžiu, iš kur tas tepalas patenka, tai pamatėm, kad čia yra voštų gumelė atitrūkus nuo savo vietos. Kaip matom, jinai yra viršui, o čia pažiūrėjus, jinai yra ten, kur turi būt, apačioj. Tai reiškia, visas tepalas smagiai per voštų įvorę keliauja čia ir reiškia, jo, turėtų biškį dūmint labai lengvai kažką, tai tokio išmest ir plus tas čia kai tepalo yra šiek tiek visą laiką paduodama, tai jisai po biškį prasisunkia taip išeina per tarpinę išmetimų. Kad ir kaip čia sandaru, kaip ir būtų išmetimo dujom, bet tepalas, nu, matyt, sunkiasi kažkaip. Čia aišku yra vat, ta tarpinė tokia pusiau paranitas, ar čia kas čia nužodžias, ne, kad nėra, kad metalinė ir šiaip nėra čia taip sandaru jau 100%, kad teiktų savo. Aišku, tai patvirtina ir kad čia yra apsišykę viskas. Žodžiu, panašu, kad radom problemą, tai dabar tik tai būtų labai gerai turbūt ir protinga pakeisti gumelės. Gal užtektų šitą vieną tiesiog užspausti vietą, o gal ne. Neaišku, kaip čia kas, gal nebuvo nedaspausti gamykloje, gal buvo daspausti, gal čia jų problema. Žodžiu, dabar šiek tiek pasiaiškinsim, kame čia reikalai. Svarbu, kad radom kažką konkretaus. Lexusas gaus išmetimo, o čia lipdo susipranti iš roto viskas. Iš roto! Šrotas į šrotą. Spiroklės pripjautos jau. Vis tiek svarbiau negu išmetimas. Jeigu viskas pagal planą, tai dar gal spėsim ir burniautą padaryti. Kągi mes čia turime augį Mazda 323F su BP serijos varikliuku 1.8 ir užmauta originali turbo.
Realiai jau darytas praktiškai toks pat procesas, tik tai kaltinis variklis rinktas buvo ir 323BF kėbulą. Žodžiu, jo, alsuoklis reiks padaryti dangtelį. Laidynas jau padarytas variklio, skaičiuotuvas veleno irgi beveik baigta čia viskas. Nutekintas reiškia 2 mm šitas gaidžiukas. Tada dedasi ten ant viršaus vietoj tų 2 mm šitas va skaičiuotuvas fainas. Vago uždegimo ritės. Ir panašu, žodžiu, visi dalykai ir modukai. Taip pat boost kontrolerį elektroninį įmesim, kad galima būtų boostą reguliuoti, nes šitas originaliai variklis be turbo yra. O šitą turbo mažytį mėgs anksti užsipūst. Tai mes tikrai nenorim pūst ten 0,7 nuo pat apačios, nes gali būti visokių bairių su švaistikliais. Tai tiek, nėra čia ką baisiai rodyti. Tiesiog dar vienas projektėlis. Turime čia biškį problemėlių tokių, kurios ir buvo jau pasakytos, kai tik atvaryta mašina. Yra ištemti sriegiai iš galvutės. Čia šitos dvi ir šičia. Tai žodžiu, nėra sriegio, reikia padaryti kažkaip sutvarkyti. Dėsim tokias vat įsukas. Tai principe prasisrieksim sriegį, kad įsisuktų šitą įsuką. Ir tada į ją įsisuks jau špilka. Pradžiai dabar prasivalysim su grąžtu, kad būtų tinkamas diametras prasriegti. Turime špilkas sutvarkytas, prisikabinom čia į vietą jau su vienu varščiuku, išlifavom visas plokštumas čia, kur glaudžiasi, nes kolektorius biškį išsirietęs buvo, kas yra normalu ir aišku, kad ir tas špilkas tampo šiek tiek. Žodžiu, viskas dabar ledas, dar tiesa šitą vamzduką reikėjo palankstyti, palenkti, kad jisai būtų arčiau blokų, nes vaizdgeitas, žodžiu, kur yra, tiesiog to vaizdgeito kojelį rėmės į vamzdelį, ir jisai pilnai neužsidarydavo. Klientas ir minėjo, kad biškį vėlokai užpučia, kas man buvo labai keista, bet dabar viskas paaiškinta, tai žodžiu, užpūs dabar žymiai anksčiau, kaip priklauso ir jo. Na ir setupas baigtas. Padarytas alsuoklis toksai, kur dažniausiai nedarau taip, nes tiesiog performanso prasme nėra labai gerai ir performanso, ir saugumo. Tiesiog alsuoklis padarėm šitą portą vieną riebų, šitą palikom originalų, tiesiog įsirbimą, o šitas riebus eina per oil catch caną ir grįžta į įsirbimą. Tokiu būdu nesijaučia salone jokių kvapų, bet šlangos ilgos eina, tai tas performansas pačio alsuoklio yra prastesnis šiek tiek. Aišku, čia gaunasi traukia toj vietoj, kai būstu ten viską, tai gal kaip ir ok. Bet esmė, kad dar yra pavojus ir kad patrauks tepalų, ypač kuo daugiau mes pučiam būsto, tuo daugiau slėgio variklyje susidaro tuo metu, tuo daugiau garuose tepalų irgi eina. Tai aišku, catch can sugauna tepalą, per šitą čia labai nedaug dalykų eina, bet kokiu atveju čia kaip ir ok. Pakankamai veiksminga sistema ir, žodžiu, turėtų puikiai veikti. Čia tik tais, kiek supratau, tai šitam variklyje yra kompensatoriai. Supratau iš to, kad šiek tiek pagazavau ten, pastovėjau vietoj stovint tiesiog tą mapą visą pažiūrėti. Ir vienu tarpu pradėjau kalent kompensatorius vienas, paskui paėmė ir nutilo. Tai esmė, kad čia buvo du variantai, arba su kompensatoriais, arba su šaibom reguliuojamom. Tai kai šaibos, aišku, atkrenta tas dalykas, tai niekad taip nevyksta. Ir plus performanso prasme geriau, nes jisai sveria mažiau tas kumštelis, tai galbūt tiek daug apsukų nebus galima spausti, nes vožtų spiroklis, nors su tokio pačio stiprumo, bet su kompensatoriais jos
atlaiko mažiau apsukų, mažiau būsto, reiškia jos kaip silpnesnės būtų, galima sakyti. Na, bet žodžiu, bet kokiu atveju šitam setupui būtent, tai turėtų viskas būti čia puikiai. Čia palikom šitą srauto matoklį visą kevalą, nu čia tiksliau yra srauto matoklį visą, tai sklendė atidarėm pilnai ir čia gaunasi tokia pakankamai tiesi anga. Tai tiesiog dėl to, kad pigiau ir paprasčiau čia, kad nereiktų perdarinėti, nu toksai buvo sprendimas bendras. Gal kažkada ateityje, jeigu reikės, tai kažką ir persidarys, bet kol kas tai va standartinis filtras, viskas čia pakankamai gražiai standartiškai susidėliojo. Nepakenktų va kokį nors ten sportinį filtrą įsidėtą į originalią vietą, kur būna. Kadangi turbo, tai žodžiu, tiesiog turbo mažiau dirba, kad pasiekt tą patį būstą. Lexusas jau kaip ir važiuoja, dar reikia sumapinti, galbūt šiandien to ir užsiimsim, aišku reikia susitvarkyti, pasiruošti tokius dalykus kaip kabančios pravotkės ir sėdynės nepritvirtintos, dar kažkaip tai kažkodėl tais kompas labai reaguoja į laisvą eigą, tik pajungi laisvos eigos voštuvą iš karto ten viskas susiknisa ir jisai nesikuria, pameta signalus iš karto. Ir... Oh, wow, sexy, nekopink nuo mano pirmuko. Turime BMW raktelį. Čia galima matyti, kad jisai neoriginalus, nes nėra parašyta jokių hercų ir nu, tiesiog net demo ženklo nėra. Kaip pavyzdžiui, čia originalus, tai yra parašyti hercai raktelių, nes nu, ten tiesiog regionai turėjo skirtingus hercus. Nu, gal labiau ne regionai, pasaulio vietos šalys. Tai ant šito nieko nerašo, jau čia neaišku. Tiesiog tai patvirtina, kad čia neoriginalus dalykas, bet jisai yra ardomas. Tai principe, aišku, čia nieko blogo nėra, tiesiog jisai naujas ir matosi biškį šviežiau atrodo už tai, kad tiesiog jisai naujas keistas. Buvo, reiškia, ardytas pultelis, nes šitas išsardo vieną kartą, jisai suklyvotas, reiškia, išsardantų jį sulaužai. Aišku, išardžius visai nėra prasta idėja tiesiog naują susidėti ir pasikeisti. Žodžiu, čia jau tiesiog yra pakeista ir esmė tame, kad vakar pasižiūrėjau ant šitos mašinos, kad centrinis nelabai nori veikti kartais. Kartais veikia, kartais ne. Tai labai labai fainas dalykas iš tikrųjų yra toksai. Tada pažiūrėjau, kad tas pultelis neoriginalus, ardytas, kažkas daryta. Čia dar beje versija, kur nesikeičia baterija, nes būna kiti, kur keičiasi. Čia yra pakraunama baterija, pati mašina pakrauna, kai įkištas į vietą yra su šitos ryties pagalba. Ir čia elementas irgi matosi neoriginalus, izolkių visokių prilipdyta. Ir kažkas čia daryta, nu tai aišku, ne tik, o turbūt padėtis to kontakto prilituojamo, tai čia laidukas kažkoks dėtas, izolkiai, kad netrumpintų. Problema tame, kad šitas kontaktas pastebėjo, kad yra neprilituotas ir jisai juda. Nežinau, kaip čia puikiai matosi per kamerą, bet žodžiu, surituosim ir manau, tą problemą išsispręsti. Tobulinam ventiliatorių šitam E2 pirmam. Tai, nu, biškiai užkniso, kai jisai pilna galiau įsijungia ir zyzė ten belė kaip švilpė. Tai padarėm dabar du greičius, nu, tiksliau, baiginėjom padaryti. Bus du davikliai, suksis, vienas aukštesnės, kitas žemesnės temperatūros. Žemesnės, aišku, bus lėtesnis greitis, o jeigu pašils daugiau dar, tai įsijungs antra padėtis, kuri bus pilna, pilnas greitis. Pasižaidėm nebaisiai maloniai su šitom varžom, bandžiau ten moduliuką greičiau įdėti, bet šitas ventiliatorius biškiai galingokas, spalo čia dalykas ir niekaip nepavyko, žodžiu, suvaldyti, nu, kitaip sakant, pavyko, bet kaito ten visi moduliai, viskas varžos, viskas, tai pagaliau paėmėm čia 200 vatų varžą, jau tokią močną, kuri panašiai kaip ventiliatoriaus motoras dydžio ir jau šito nekaista taip jau baisiai, tai plus dar čia uždėjom, kad ne biškiai ventiliuotųsi, tai viskas bus ledas. Tiesiog vedžiuojamės laidus, papildomą reikia dar vieną pliusą, kad reiškia pirmai padėčiai. Ir dvirėlės reikia statyti. Toks dvigubas dalykas, bet bus malonus veikimas. Lexusas važiuos programuotis, tai pasiruošim vietą. Va čia sėdi taip pat. Tarkingai. Lululul. Kompiuteriukas. Patogiai viską, bet šiukausime tai. Nu čia žodžiu. Kas taip pat. Na gerai, dugneką bandom. Pilna dugna antro. Jo. Ja.
visiems. Turime čia N20 variklių kabimo ir žodžiu dalykai yra, kad meta klaidas ten su kuros lėgiu, paskui išmeta velenėlių padėtį ir panašiai. Ir nedirba variklis normaliai. Tai aukštos lėgio sistema, kaip čia yra kuro, jai yra svarbu kuro pompos darbo, reiškia timingas, tai kada nuspaudžia pompą. Nuo to priklauso ir slėgis ir, žodžiu, panašiai visas dalykas, tai mes tą dalyką labai puikiai studijavom ant Jaguaro ten, kaip anksčiau darėm ir ieškojom problemus. Pirma mintis tiesiog degimą pasitikrinti. Pažiūrėjus, tai jau matom, kad grandinė tikrai nėra nauja, nes nei parudus. Tokio pačio rudumo, kaip ir šitas diskelis vat iš priekio. Tai jau vienas indikatorius, kad čia tikrai turbūt nieko gero nebus, kadangi dyla grandinė šitiem varikliam visiems. Trumpas toks čekas dar prieš įrankius ten skolinantis ir panašiai, ar čia degimas maždaug gerai ar negerai. Tai įsisukam žvakę, pasistatom variklį ant TDC, taip sakant, pirmas cilindras į patį viršų, sustojam, sukant pagal laikrodžio rodiklę, čia turi būti įsitempus grandinė, jeigu neatsileidus, reiškia pasukom prieš laikrodžio rodiklę ir nemelokit čia man. Šitai pasisukus, tada žiūrim, ar velenėliai stovi maždaug panašiai kaip turi, ar ne. Ir dar prieš tai užsidėt galima čia galvutę ir šiek tiek pirmiai atgal paklibint, pažiūrėti, ar užsifiksavęs vanusas yra, ar velenėlis nesisukioja daug. Jeigu jisai prasisuka daug, tada reiškia vanusas sugedęs arba tiesiog į vieną pasireiksiu su kad užsifiksuotų. O jeigu tai biškiai klebena, tai viskas gerai. Tai šitas žodžiu viskas pačekinta, sustatyta ir dabar žiūrėsim, kaip čia stovi tie velenėliai. Tai tiesiog čia yra tokia išpjovėlė. Susirandam, kur joje atsigultų mano šitas supranti kampinis raktas tiesiog dėl linijos tos. Tada pasiėmam kitą liniuotę, ją atremiam statmenai į vožtų dangtelį, tai yra kažkur taip, taip ir taip. Dabar turėtų žiūrėti liniuotė ir tas mano raktas statmenai reiškia lygiai grečiai. O čia kaip matom bando trikampį kažkokį padaryti. Tai jau čia yra blogai ir stipriai blogai. Arba yra šokus grandinė, arba tiesiog jinai sudėlus stipriai, bet ir kokiu atveju reikia keisti dalykus čia. Dar dėl bendro užkursimų pažiūrim pusę. Šitaip pat pasiguldom supranti. Šitaip ir irgi matom nuokrypį labai nemažą. Tai jau šitoj stadijoje galima sakyti, kad viskas aišku. Ir net jeigu ir yra galimybė, kad ne čia yra problema dėl kuro kokio slėgio, vis tiek reikia pirmiau šitą dalyką sutvarkyti, grandinę pakeisti ir tada žiūrėti kas toliau. Dar vienas dalykas, tai gan dažnai, sakykim, kai manęs klausia kas nors apie grandinę, tai būna ten, nežinau, nusiema dangtelį arba ten tiesiog čipina tą grandinę, jinai būna laisva ir sako, o jezau, čia viskas jau negerai. Tai taip nieko nepatikrinsi, šiuo atveju jinai yra įtempta, nes mes variklį sukom pagal laikrodžio rodiklę. Jeigu biškutį pasuktumėm prieš, čia net nesivarginsiu manau rodyti, bet tiesiog jeigu biškį pasuktumėm prieš, tada jinai atsipalaiduotų ties čia, arba ties ten, arba ties ten ir ten. Mes tiesiog pasukam prieš laikrodžio rodiklę ir įtempės, mes jį, reiškia, suspaudžiam ir tiesiog nedirba savo darbo ir automatiškai atsipalaiduoja grandinį. Tai jeigu palaida čia grandinį, tai nereiškia, kad gerai ir nereiškia, kad blogai. Tiesiog reiškia, kad variklis sustojo arba buvo pasuktas atgal per prievartą, kaip jisai neturėtų suktis.